Velnio akmuo. Kiekvienas akmuo savitas, unikalus, pasižymi spalvų bei reljefo išskirtinumu. Ar kada yra tekę matyti akmenį su gausybe įdubimų? Vienas tokių – Šventubrės akmuo, dar kitaip vadinamas Velnio akmeniu. Ta Šventubrės akmenį velnės nešė. Jis norėjo per Nemuną jį pernešti kitą pusę. Norėjo užbaigti tą pilį, kur Liškiavo yra. Išmūrėjo apačioj, o viršoj smėlis. Bet užgėdojo gaidys ir numetė. Nebuvo to akmens, o iš po nakties ir... Norėdami pakenkti žmogui žemės derliui, velniukai nešiodavosi pilną maišą akmenų, kuriais barstydavo dirbamus laukus. Pasirodo, akmenų nešiojimas velniams vienas malonumas. Kadais, kai Dievas sutvėrė žemę, tai buvo visur tik vieni akmenys. Tada Dievas pasišaukė velnių ir liepė tuos akmenys surinkt ir nunešt mariusną. Tai tie velniukai juos ir rinko. Šventubrės akmuo lietuviams šventas. Jo paviršius nusėtas duobutėmis dubenėliais. Senoliai pasakoja, ten besikaupiantis vanduo stebuklingas ir gydantis. Tokį vandenį žmonės gerdavo kaip vaistą, juo plaudavo žaizdas, sumušimus. 19 amžiaus viduryje akmenį norėta suskaldyti ir panaudoti Druskininkų, o vėliau Ratničios bažnyčios statybai. Tačiau vietos gyventojai laikė akmenį šventu, neleido jo sunaikinti. Šį įvykį savo užrašuose aprašė lietuvių prozininkas, dramaturgas Vincas Krėvė Mickevičius. Du akmenį gi norėjo suskaldyti, kap statė Ratničios bažnyčių. Tiek žmonės nenorėjo duoti tai padaryti, kad jį visi laiko šventu. Ant tų akmenių, sako žmonės, ir viskupai laikė mišes. Velnio akmuo patenka į didžiausių Lietuvos akmenų dešimtuką. Stūkso Druskininkų savivaldybėje Šventubrės kaime. Akmens apimtis prie žemės siekia beveik 20 metrų, o aukštis virš žemės apie 3 metrus.